Akinius nuo saulės į šoną, striukės užsidedam ir einame į pavasarį. Kuris man labiau atrodo kaip ruduo. Į pavasarį man visai nepanašu. Nu bet bent jau vėjo nebėra. Kosminis oras, kosminis. Jo, aš tikrai žiūrėjau, sunkiai kėliausi, nu kaip ir visada per lietų, tai čia ne man vienam taip yra. Apsimyžo dangus, kaip ir žadėjo, ir dabar porą ateinančių savaičių prošvaiščių jokių. Gyvensim tokiam, vat, tokioj nesąmoniai, ką matom aplinkui. O kas lėviausiai, kad labai daug žmonių grįžta į ofisą, nu nedaug, bet keli žmonės grįžo į ofisą. O tai reiškia, kad visur visų pilna bus. O tai reiškia, kad man bus sunku vloginti. Nežinau kaip bus, žodžiu, iššūkį turim. Turim iššūkį dabar su vlogais. Per tokį orą, nes niekur neišeisi. O viduj irgi nėra kur. Nu žodžiu, bus įdomu. O ir temų kažkaip šiandien nepasiruošę šnekėjimui. Nežinau, vakar ant tiek pavargęs buvau, kad žinojau, kad sulipdžiau vlogą. Uždėjau kelti ir nuėjau miegoti. Taip pasi, nei renderimo laukiau, nei procesinimo, atsiprašau, renderimo. Nei procesinimo, nei ten visų tų patikrų praėjimo YouTube ir panašiai nelaukiau. Nieko nelaukiau. Toks buvo nusikalęs, kad šakės. Nu iš tikro, atpratom žiauriai nuo tos šilumos, nuo to karščio, sakykim. Plius 3 dienas iš eilės pastoviai. Ant kojų. Nu tokį davėm, kaip sakant, būstą savo organizmui, lyginant su to, kad sėdėjom tiek metų namuose. Jo, tai finale buvo, jautėsi ir žmona sakė, kad viskas nusikaliau, nieko nebenori, tai net vakarienės nevalgėm. Tai va. O dabar ką, ką turim? Apsimyžusi dangų ir panašu, kad ja, panašu, kad ilsėsimės daugiau negu norėtumėm. Jei ne karantinas, tai oras. Jei ne oras, tai karantinas. Vis tiek kažkas mus laiko namuose ir neišleidžia nieko varyti. Bele kaip geras dalykas, šildomi vidurdėliai, va, viskas. Visas matomumas pilnai yra. Pilnai matoma, tarpsne, per veidrodžius viską. Nes kai ateini ryte, tai vidurdėlius pamiršk, nieko nesimato, tai yra visiškai. Absoliučiai nieko. O dabar va, bam, įjungi šildymą. Nugaravo visas vanduo. Nu ir žiemą, aišku, labai gerai, kai nuėjama visą šaltį ir neužšalo. O atrodo, kažkada važinėjom be tokių dalykų, be elektrinių langų, be kondicionieriaus, be autopiloto. Ir atrodė normaliai, o dabar va, gauni šitos dalykus ir jeigu norėtųse reikėtų grįžti atgal ir sėsti mašiną, kuri neturi šių dalykų, tai atrodytų, kad važiuoji su vežimu turbūt. Problema, kaip greit pripranti prie gero ir kaip sunku būtų nuo jo nulipti. Kiek visokių nesusipratimų šiandien. Visiškas kosmosas. Visiškas. Kariauju su visai šiandien. Absoliučiai su visais. Jo. Labai nemėgstu žmonių, kurie keičia nuomonę. Tuose pasako vieną, tu laukiu metus laiko, bet to pasako, ai ne, gal ne. Nu nežinau, dar šitą situaciją sprendžiuosi, nieko gilintis labai nenoriu, papasakosiu, gal papasakosiu ateityje, kaip viskas įsisprendė. Kol kas dar reikės su valdžia šnekėti. Bet žiauri piktas esu, žiauri nusivylęs piktas ir demotivuotas, sakykim taip. Nu, bet jeigu viskas įsispręs, tai ok, jeigu ne, nežinau, tada. Tada nežinau, tada mano darbo našumas labai smarkiai kris, tikriausiai. Ne tikriausiai, o kris. Nes kai demotivuotas žmogus, jisai dirbti visų pajėgumų nebegali. Tai yra faktas. Nu, žiūrėsim. Sakau, palauksim. Palauksim. O tada matysim. Vėjas laukia, žiauriškai, žvėriškas. Taip prasme, medžiai, tai vos ne žemė bučiuoja. Toks didelis, net nežiau, iš tikro, ką rodo apsas. Bet ir be apso. Matosi, kad iš kito kabineto bendradarbis sakė, net inkilėliai sukinėjasi aplink medžius nulėjo. Wow. Pasižiūrėsim to, ką apsas rodo. Iš principo, tie patys 12 metrų per sekundę.
Bet jo. Vėjas taip. Šiaip toks pastebėjimas, kad kai esi piktas, geriau vlogų nedaryti, nes gali tokių dalykų prišnekėti. Nu, aišku, jos gali iškirpti to. Bet tada vlogas bus toks be minties. Taps, nešnekėsi, šnekėsi, nutruks tavo mintis, po to kažką kitą pradėsi, nu, nes jau buvo porą kartų šitai. Tiek ir rašai negatyvo, kad po to, kai jau montuoji vlogą, tai matai, kad geriau jo neleisti į eterį. Nes ir pas jau kitai vakarai jautiesi. Tai va, dėl to nenoriu labai čia išsiplėsti apie tai, kas vyksta, bet jeigu bus reikalas, tai tikrai viską papasakosiu viešai. Ir iš vis nesmanu, kodėl aš dirbau per savo pietų pertrauką, nes kokį 15 minučių dabar pradirbau. O dar pietų pertrauką realiai tik dabar baigėsi, bet aš 15 minučių pradirbau, tai reikėjo tik jau apgrįnų oro. Labai tingiu dėti ketą dėti, tai jau čia neimsiu kameros. Nes labai vėjas bus. A, gal pasimsiu. Pasimu. Žiūrėsim. Jeigu labai vėjas pus, tai nieko nešnekėsiu. Per tokį orą tikrai neįsiu į balkoną. Apsigalvau, nebenoriu. Nežinau, gal išsijungti šviesą biškį, pailsėti, pamiegoti kažką. Nu, nežinau, 15 minučių turiu kažką veikti. Į lauką negali eiti, niekur eiti negali. Nei balkoną, nei miškelį, niekur. Sėdėjau pas stogų. Kas blogiausia, grįžti namo, vėl pas stogų sėdėsi, niekur nevarysim. Reikia susimastyti kažką veikti, reikia gal kažkius projektus pradėti vykdyti, bet vėlgi nepavyks, nes kai grįžti vaikas jau nebemėga, o po darbo jau vlogą montot, praustis ir panašiai, tai nėra kada, tai nebent tik savaitgalį. Jeigu savaitgalis toks bus kaip šiandien, tai reikės bent jau pradėti judinti kažkiek tų užuolaidų projektą, pasibaržyti kažką, pasigalvoti, pasidėlioti. Tada galbūt nuvažiuoti nupirkti medžiagas, kurių trūks, ir visą tą įgyveninti. Tai galbūt savaitgalį įgyveninsim šitą projektuką. O kas liečia balsavimą, nu, reikia pažiūrėti. Nu, panašu, kad lyderis yra. Mini projektukai. Aišku, gerai, kad drono kadrų biškį atsirado daugiau istorijų, bet įdomiausias dalykas yra mini projektai. Jeigu taip sakot, reiškia, reikės prigalvoti tokių mini projektukų daugiau. Jo, nes matomai, kad jų jau dabar niekas nebeplenks, nes labai smarkiai išėjo į priekį. A ne? Mano sekretorė. Jo. Čia mano sekretorė. Sekretorė, administratorė. O kom skiriasi sekretorė nuo administratorės? Nuo administratorės, administratorė administruoja. Sekretorė sėdi prie vadovo. Tai aš, nu, aš ne vadovas, dėja. Dėja, ne vadovas. Jo, žiūrint, kai kur, ta linkme, kurie judam, tai tikrai link vadovų mane. Tai va, tai kaip minėjau, lyderis aiškus, tai greičiausiai čia nieks jau ir nebesikeis. Nu, darbeliai pabaigti. Blin, žodžiu, kosmosas toks, kad taip sunėrino šiandien negaliu. Bet nenoriu dar pasakot. Nu, blema, taip noris įsipasakot viską, bet jeigu viskas sutvarkys ir, nu, viskas pasisūks gerai prasme, gerai linkme, tai kaip ir viskas ok tada. Bet kada tas bus, ne faktas, neaišku, nes vieni vadovai perdavė kitiems vadovams spręsti, tai čia, kaip būna iš vieno kitam, iš kito kitam toks sugedęs telefonas, tai net nežinau, kada atsakymą gausiu. Bet žiauri subiesino, žiauriai. Bet jeigu viskas blogai bus, tai tada papasakosiu. Dzin. Taip pat, kitas dalykas, užsisakiau skriną, ta prasme, šitas Sony's turi flip skriną, ne, ta prasme, ekranėlį atsiverčianti, tai jam užsakiau apsauginį stikliuką. Šiaip priežastys pagrindinė, kodėl jį užsakiau, šiaip nebūčiau užsakinėjęs, nes jisai apsiverčia ir kai gali uždaryti su ekranėliu į vidų ir ta prasme, taip apsaugos nugarėlę, ten pažiūrėkai transportuoji, kad nesusibražytų ir panašiai.
Bet pagrindinis dalykas... Sorry, nutraukė, ėjau. Kažką sakė. Bendradarbis pamečiau mintį. Nu, iš principo, taip. Užsisakiau apsauginį stiklą tik... Ne tam, kad apsaugočiau stiklą nuo subraižimo, nors aišku, tai bus labai didelis pliusas, dėl to, kad nebereikės vartyti ekranėlį ir uždarinėti su ekranėliu vidų, kad jo nesubraižyti transportuojant. Dabar galėsiu su ekranėliu išorę transportuoti ir viskas ok bus, nes turėsiu apsauginį stiklą. Bet pagrindinė esmė, dėl ko aš tai padariau, dėl ko užsiskiau šitą apsauginį stiklą, jisai pataiso tą poliarizuoto akinių nesąmonę. Žodžiu, nesikeikiant. Visi nori su manim pašnekėti. Nu, turiu mintį, kurią noriu sakyti kamerą, visiems reik prieiti ir pašnekėti su manim. Kur čia pavažiau toliau nuo darbo, nafek nebegaliu. Nu, visi kas eina pašalį, visi nori su manim kalbėti. Bandau trečią kartą pabaigti savo mintį. Tai va, stikliukas, apsauginis ant Sonio, ne tam, kad apsaugoti, bet apsaugos, nebereikės vartyti skryno ir tai ištaisys poliarizuoto akinių bėda. Tai reiškia, kai aš esu su poliarizuotais akiniais, aš per stikliuką nieko nematau. Tai yra, atrodo, kad stikliukas yra išjungtas. Kai aš esu su paprastais akiniais, turiu menino saulės, viską matau. Tai iš principo, su šita kamera, jeigu nori savę filmuoti ir arba kažką filmuoti, principas tada, kai nori naudoti flip screeną, su poliarizuotais akiniais tu to padaryti negali. Su paprastais akiniais gali. Tai... Kiek žiūrėjau review, kiek skaičiausi, tai tie apsauginiai stikliukai, jie ne tik apsaugo dabar, ne tik apsaugos galinį mano ekraną, nu galinį, ten vienintelis tikrai yra. Ne tik apsaugos ekranėlį, bet kartu ir su poliarizuotais akiniais aš vėl matysiu, ką jis įrodo. Tai taip įdomi, aš nežinau, kodėl yra taip padaryta, kad per poliarizuotus akinius nieko nematai. Bet šitą problemą galima išspręsti su apsauginiu stikliuku. Tai vat, aš jau užsisakiau, nu, aišku, AliExpress jau užsisakiau, tai porą mėnesių dar nebus, tai dzin, tai galėsiu dar originaliu būdu saugoti ekranėlį, tai ta prasme, tas ekranėlis, kuris matosi, jis atsiverčia, apsisuka ir vėl užsiverčia. Tai tokių principų ekranėlis būna viduje ir jis, nu, jo nepažeisi. Bet kai bus stikliukas, man to nebereikės daryti, tai... Nu, nežinau. Pagrindinis esminis dalykas, dėl ko aš jį užsiskiau, tai būtent dėl to, kad su visais akiniais galėčiau matyti per jį. Nes jau ne kartą esu pamiršęs pasikeisti akinius, vežiuojasi du akinius. Šitos akinius, su kuriais matau, ir čia guli tie mano vairavimo akiniai poliarizuoti, per kuriuos ekranėlio nematau. Ir kai išlipu iš mašinas, dažniausiai ir išlipu su tais akiniais poliarizuotais ir po to, kai reiks kažką filmuoti, pastoju turiu atsidenginėti akinius. Nu, žodžiu, žiauriai nepatogu. Tai tas stikliukas kaip ir turėtų išspręsti viską. Tik tais vienas minusas, nu, aš nežinau, ar tai bus minusas, bet spėjimas, kadangi mano ekranėlis ten keliais milimetrais pastorės dabar dėl to stikliuko, klausimas, ar jis, pažiūrėjau, jeigu aš norėsiu tą ekranėlį paslėpti vidų ir uždaryti, vat, kaip dabar uždarinėjau, ar jis užsidarys. Ar visgi bus gepas ir jisai nebeužsidarys. Tai galimai gali būti taip, kad aš nebegalėsiu uždaryti su ekranėliu vidų, o paklausite, kam tu tą daryti, jeigu, sakykim, tu turėsi apsauginį stiklą ir tu jau nebepažeisi to ekranėlio. Nu, galbūt aš filmuosiu tamsoj ir aš visai nenorėsiu, kad kažkas matytų tą ekranėlį. Nu, iš principo, įsivaizduokit, aš dabar einu tamsoj, save filmuoju ir ekranėlis galės šviečia. Ko puikiausiai šviečia ir visi pašaliniai, o kas ten nešasi. Tai visi nelabai atkreips dėmesį. O jeigu aš tą flip screeną uždarau į vidų ekranėlį, tai galėje nieko nemato. Tiesiog juoda plastikinė visa nugarėlė ir viskas. Tai va, tai nežinau, kas to stikliukų bus, ar užsidarys ar ne. Ir baisu, kad kažko nepažeis, neįskelti ekrano ar kažką tokio, ta prasme, jeigu per prievartą bandyti uždaryti. Nu, žodžiu, nežinau. Žodžiu, ateis stikliukas, užsiklijuosim ir žiūrėsim, kas kaip. Gal viskas bus gerai, tikiuosi. O dabar viskas judu namo, piktas vis dar, oras šūdinas. Aišku, žmona sakė, dar vaikas piktas visą dieną, tai dar ten už smegenis, tai... Nu, žodžiu, nežinau, realiai noriu kažko išgerti. Gal blemba sustot kažkur pakeliui, pasimt alaus būt. Jo,
jaučiu, sustosiu kažkur po keliu, pasimsiu lovus, nes, na, deniokas šiandien, tai gerai, judam namo. Nu ką. Skamba. Pasiėmiau čipsiukų, porą laus. Nori, nenori, reikia kažkaip biškį nusiraminti. Nežinau kaip kitaip. Ir nežinau, kodėl pirmą mintis iš karto alaus, nu, alkoholis, kad tipo nusiramint. Gal todėl, kad fucking oras šūdinas ir negaliu, pavyzdžiui, išeiti ar su dviračiu važiuoti prasivedinti biškį, nes iš tikrųjų mane, kai kas nors besindavo, labai labai gerai būdavo užsidėti muziką, lipi ant dviračio ir varai. Bet dabar to negaliu daryti. Ir negalėsiu dar tikrai greit negalėsiu to, tai nu ką darysim, būsim kaip visi žmonės. Nervus skandinsim alkoholyje. Va taip ir prasigeri, per visus šitos fucking šūdus, kurie vyksta tavo gyvenime, per visus orus, tavo visas, kai susideda į krūvą, tai va taip ir gaunasi. Tada geri ir tampi, žodžiu. Viskas, šiandien daugiau aš nieko nebešnekėsiu. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad išklausėt mano nuogąstavimų. Nu ir greičiausiai, aš kažkodėl jaučiu, kad greičiausiai viskas liks taip, kaip dabar yra, ir aš jums papasakosiu tada visą istoriją. Labai netikiu, kad pasisuks viskas į mano pusę, nežinau. Kažkaip esu tokios situacijos buvęs, kažkaip... Nu žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote. Iki rytojaus.